Labą dieną, sveikiname su jumis iš Kauno 9 forto muziejaus. Šiandien kviečiame paklausyti virtualios paskaitos pavadinimu Mirties eksportas iš Trečiojo Reicho holokausto pradžios Lietuvoje kontekstai. Paskaitą ves istorijos mokslų daktaras Kauno 9 forto muziejaus muziejininkas Modestas Kuodys. Jeigu paskaitos metu kiltų klausimų, palikite juos komentaruose, paskaitos gale būtinai į juos atsakysime. Na, o dabar nieko nelaukdama, perduodu žodį Modestui. Labą dieną visiems, ačiū Karolina už pristatymą. Tuo jau pabandysiu įkelti skaidres, ar matosi jos dabar. Taip, žiūriu. Žiūriu su tom dabar skaidrės pradžia. Žalias mygtukas dar taip. Va ši čia dabar atrodo turėtų pradėti jau veikti. Skaidrės. Taigi, man atrodo, techniniai visi dalykai dabar jau sutvarkyti. Skaidrės matoma žiūrovams. Taigi, ir norėčiau pradėti tą šiandienos paskaitą. Jau čia ne pirma paskaita holokausto tema šiemet, bet tokie jau šiemet yra metai. 80-metis nuo holokausto pradžios Lietuvoje 1941 metų. Birželio pabaigoje prasidėjus Sovietų Sąjungos ir nacistinės Vokietijos karui, Lietuvos teritorija greitai buvo užimta. Hitlerio kariuomenės Wehrmachto, Trečiojo Reicho valdžia čia buvo įtvirtinta, na ir prasidėjo labai baisus dalykai, kuriuos Lietuvoje įvairiose vietose, atminties vietose šiemet ir minime. Norėtųsi apibendrinti šiek tiek tą pirmąjį nacių okupacijos pusmetį Lietuvoje, holokausto pradžią ir išryškinti kai kuriuos niuansus, kai kuriuos kontekstus, suvesti juos į vieną vietą, šiek tiek žvilgti į priešistorę ir į tai, kas sekė toliau, kaip visą tai atrodė, ką bandė okupantai čia daryti, iš kur tos masinės žudynės, kaip jos buvo skatinamos galų gale, kokia metodika naudotasi, tai visą šitą temų tokį spektrą, potėmių spektrą pabandysiu ir aptarti. Štai 9 forto vaizdas, žiemiškas vaizdas aplinkui apsnigta, baltas sniegas užkloja žemę. Prieš 80 metų gruodžio pradžioj ta žemė prie Kauno 9 forto buvo persigėrusi kraujo. Iš visą rudenį čia vyko žudynės nuo spalio mėnesio. Ypač spalio paskutinę dieną, vadinamoji didžioji akcija, buvo kraupi ir kruvina, apie 10 tūkstančių aukų buvo užkasta grioviuose. Lapkričio pati pabaiga taip pat žymėjo visą na seriją tokių masinių žudynių ir čia jau žudė iš vakarų Europos, iš esmės iš Trečiojo Reicho teritorijos, iš Vokietijos teritorijos atvežtų žydų kontingentus po tūkstantį. Maždaug atveždavo vienas traukinio šalonas ir jie būdavo atvaromi, atgabenami į Kauno 9 fortą. Lapkričio 25 pradėto žudynės ir kelios dienos jos vyko iki pat gruodžio pradžios. Ir šaudoma buvo taip pat kaip ir per didžiąją akciją. Tie patys budeliai iš tautinio darbo saugos bataliono arba to lietuviško pirmojo savisaugos bataliono vadovavo viskam SS ir Gestapas, Vokiečių saugumo policija, kitaip tariant.
Tai dabar persikeliu šiek tiek prie kito vaizdo, kuris, prie kito statinio, kuris taip pat susijęs su ta 41 metų rudens 9 forto kraupia istorija. Tai yra Kauno geležinkelio tiltas per Nemuną, esantis visai šalia Šančių prieigose. Anuomet ir dabar kartais jisai vadinamas dar žaliuoju Kauno tiltu, pastatytas 19 amžiaus antroje pusėje. Na ir per jį vyko susisiekimas visas iš tos Lietuvos dalies, iš Kauno gubernijos, iš esmės geležinkelio susisiekimas su Rytų Prūsija, su Vokietijos tuometinė imperija, o nepriklausomos Lietuvos laikais su Vokietija. Na, ir paskui jau nuo 33 metų ir su Trečiuoju Reichu. Tad čia nuotrauka yra irgi tokia su žiemišku peizažu, pabalentos palaukės, pakrantės Nemunos nuo sniego, 1937 metų nuotrauka. Na, ir tas tiltas irgi tokį simbolizuoja savotišką jungtį, savotišką ryšį Lietuvos ir tos Vokietijos, kokia ji buvo anksčiau ir Trečiojo Reicho ir per šį tiltą, na ir tiesioginė to žodžio prasme ir perkeltinė prasme, tam tikra simbolinė prasme galima sakyti, irgi tie abipusiai ryšiai tarp tų dviejų valstybių, dviejų teritorijų, dviejų tautų arba daugelio tautų gyvenusių vienoje ir kitoje pusėje Nemuno vystėsi, klostėsi ir jie irgi buvo paženklinti ir sunkių momentų, ir tragiškų epizodų. Na, nacių okupacijos laikotarpiu pačioj pradžioj, vykstant dar karo veiksmams, tas tiltas buvo sugriautas, atsitraukdama sovietinė kariuomenė 1941 metų. Čia birželio 23-24 maždaug dienomis bandė susprogdintą tiltą ir jisai buvo gerokai apgadintas, bet Wehrmachtas vis tiek miestą užėmė, teritoriją aplinkinį užėmė, gana greitai ir visą Lietuvą užėmė ir tuoj pat inžinierinės kariuomenės dalis ėmė tiltą remontuoti. Jisai buvo labai svarbus, nes geležinkelio transportai su karinė įranga, su amunicija, su papildymais, su visu kuo, ko reikėjo rytų frontai, iš pradžių irgi per tą tiltą keliavo. Na ir tas tiltas, aišku, buvo, galima sakyti, beveik ir paskutinis kelionės etapas tiems pasmerktiesiems iš Vokietijos miestų, iš Berlyno, iš Müncheno, iš Breslau, tuo metinio dabartinio Vroclavo, iš Vienos Austrijos, kur jau tada buvo inkorporuota į Trečiąjį Reichą, ir iš kitų vietų, va, būtent per šį tiltą į Kauną atvykdavo tie ešalonai su pasmerktais sušaudyti žydų tautybės žmonėmis, buvusiais Trečiojo Reicho piliečiais. Jie čia būdavo išlaipinami netoliese, visai už beveik kelių šimtų metrų esančiai Kauno jau geležinkelio depo staties faktiškai teritorijai ir su grupuoti kolonomis, dažniausiai pėsti varomi link Vilijampolės geto, o paskui ir į kalną toliau ir į 9-ąjį fortą, kur juos jau laukdavo kraupi, žiauri mirtis. Nuo kulkų. Holokaustas buvo vykdomas kulkomis. Na, tokia čia yra jo specifika 41 metų antrasis pusmetis tos rytinės, vakarinės Sovietų Sąjungos teritorijos, jos būtent ir įėjo į istoriją tuo pirmiausia į holokausto istoriją, holokausto kontekste, kad holokaustas čia buvo vykdomas masiškai šaudant kapuose žmonės. Ir autorius to metodo, vėlgi, va čia iš esmės istoriografija įvairi, vakarų istoriografija nurodo vieną esminę pavardę, nors iš tiesų tų holokausto architektų, jeigu taip kabutėse galima pavadinti, tų, kurie kūrė, strategavo,
ir daugiau, ir be paties Hitlerio, ir propagandisto atskirų, ir Reinhardas Heydrichas, ir Eichmannas, ir kiti, bet jie tokia, na, kaip planinė tą politiką, tą sunaikinimo daugiau strategavo. Čiagi jūs matote aukštą SS pareigūną Friedrichą Jekelną. Jisai užėmus didelę dalį Sovietų Sąjungos rytinių teritorijų, jisai buvo čia atsiųstas ir jisai vadovavo iš esmės ten daugiau tai Ukrainos zonai, pietinės Rusijos Ukrainos zonai, Vokiečių saugumo policijai, SD, na ir apskritai tom SS struktūrom, ir jisai žymus tuo, arba jį tenka įsiminti ir minėti būtent dėl to, kad jis laikomas išradėjo to vadinamo sardinių dėžutės principo. Tai yra to grinai, na, tokio techninio algoritmo, kuris buvo pritaikomas masiškai greitai, gana greitai, masiškai sunaikinant didžiulius kiekius žmonių. Tas buvo daroma, tarkim, jau pirmą kartą tas metodas faktiškai buvo pritaikytas 1941 metų spalio 20 dieną per didžiąją akciją Kauno 9 forte, nors šiaip pasaulyje to holokausto istoriografijai yra kitos vietos minimos. Anksčiau rugsėjo mėnesį Ukrainoje šalia Kievo Babi Jar vietovėje tokioj griovoj dideliai buvo pirmą kartą faktiškai taip istoriografijai teigiama, tas sardinių metodas pritaikytas. Na, labai taip trumpai visą tą schemą, tą planą naikinimo pristatant, tai reikėtų tokius etapus išskirti. Pirmiausia, žydų tautybės žmonės buvo kažkur tai sutelkiami į getą ar į kažkokią tai improvizuotą, na, koncentracijos stovyklą, tokią laikiną, vos ne po atvirų dangum. Ir iš ten jau atskirom grupėm formuojamos atskiros grupės ir varomos į žudinių vietą, kuri dažniausiai irgi būdavo nelabai toli, kad būtų įmanoma gana greitai, bent per kelias valandas pešiomis tą būrį, ištisas kolonas, grupėms tokiom padalintas, nuvaryt į tą žudinių vietą. Ten jau laukdavo SS-ininkai, vietiniai kolaborantai, žodžiu, tie, kurie saugodavo teritoriją ir kurie ir tos grinai vykdymo, nu, egzekucijų vykdymo grupės, kurios jau betarpiškai šaudydavo, tada atvarius tą vieną koloną, ten po kelis šimtų žmonių, iki 400 žmonių įvairiai būdavo jau netoli tos dobės, jiems sakyta, būdavo nusirengti viršutinius drabužius, sumesti krūvas ir daiktus vertingesnius, ten žiedus papuošalus, taip pat jau bandydavo tuo metu suimti, ko netėmė, išimti, išieškoti, surasti, ko netėmė dar toj geto ar koncentracijos stovyklos teritorijoje. Na ir tada buvo varomas tas visas būrys, arba dar tą koloną atvarytoje, ar į mažesnius būrius skaidoma kai kada, jeigu tų dobių apimtis leisdavo, tai ir visą tą didelį būrį varydavo į duobę ir guldydavo ant žemės, arba pirmąją, sakykime, jeigu dobėjo visai šviežia, pirmąją koloną stačius suvarė, šaudydavo iš abiejų duobių, tiksliau ne iš abiejų dobės kraštų, bet puslankio apie duobę sustojusi tą šaudimo komandą, ten apie 30-40 būdavo tų savisaugininkų arba sesininkų, ir pagal komandą šaudydavo dažniausiai nesalvę, tai yra ne vienu šūviu, iš karto visas būrys to žmonės sunaikindavo, bet dažnai būdavo, kad padrikai šaudoma tiesiog, kol visi nukris, na ir ten dar pribaiginėjimas vykdavo kelias minutės, o toks labai kraupus, sausai nusakomas, nupasakomas mano, bet labai kraupus vaizdas. Na ir tada sušaudytosius dažniausiai jau, jeigu idealiai instrukcijų laikydavosi toj vietovėj, kur tą darydavo, tai dar ir negesintom kalkėm tos kūnus apipildavo baltom tokią medžiagą, miltais tokiais savotiškais. Ir tada ant jų vėl varydavo dar vieną, na, kitą grupę, vėlgi tokią panašaus dydžio proporcingą,
tų pasmerktųjų pusnogių ir vėl tas pats kartuodavosi ir visą dieną tas procesas, tas toks mirties konvejeris vyko. Na ir tie vat, lavonai vienas ant kito buvo guldomi sluoksniais, jie apipilami kalkėmis dažniausiai, paskui žemėmis ir vat, taip suformuojamas būdavo tos masinis kapavietas. Na ir vat, tai ir yra tas sardinių dėžutės metodas, kai žmonės prilyginami tom mažom žuvelėm, šprotam kažkokiem ir kurie vat, taip suštampuojami į ankštą erdvę, į ankštą duobę ir žodžiu, tarsi užkonservuojami tas masinių žudynių, didžiosios tokios vietos ir yra, tai panašiai buvo Lietuvoje, ne tik Kauno 9 forte, daug daugiau, aišku, aukų buvo Paneriuose šalia Vilniaus. Na ir ta pati užsieniečių žudimo akcijos, arba serija tų akcijų, tokių mažesnių, lapkričio pabaigoje 1941 metų, vėlgi buvo čia Kaune pagal Friedricho Jekelno metodą vykdoma. Tai va čia vienas iš tokių pačių tų primityviausių Trečiojo Reicho mirties eksporto formų. Nes na, čia tas procesas, toks abstraktus pavadinimas pats paskaitos, bet jį galima keliose plotmėse, bent trijose suprast plotmėse. Tai yra pirmas, tai tiesioginiai karo veiksmai, na, va, čia kaip ant viršelio paskaitos, kad buvo parodytas krenta tie pikiruojantis bombonišiai, 41 birželio pabaigoje, ataka prieš Sovietų Sąjungą būtent ir pradėjo aro uostus tos karinius sovietų bombarduodami čia visur palei vakarinę sieną Sovietų Sąjungos tuometinės, tai nu, tiesiog bombarduoja, neša mirtį, žmonės žudo, grūna namai, civiliai ir kariškiai žūna. Tai ta pirmoji pati tokia tiesioginė prasmė, antra irgi pakankamai tokia tiesmukiai ir aiški, va ta prasmė būtent tų konkrečių metodų, kaip masiškai, efektyviai sunaikint daugybę tų nepageidaujamų elementų per gana trumpą laiką, per vienos paros šviesų į metą. Tai yra vat, irgi kita forma to eksporto, kuri labai greitai patyrė čia okupuotos rytų Europos, apskritai rytų Europos tautos, šalis, tas visas regionas, nu, greitai iki Maskvos Vermachtas 41 metų pabaigoj iki Maskvos nukeliavo, triuškindamas tą raudonąją armiją. Ir trečiasis, aišku, aspektas to mirties eksporto propagandinis, toks ideologinis kursimas žudyti ir naikinti, apie jį aš netrukus plačiau ir pakalbėsiu. Dar va čia noriu parodyti memorialą prie mano minėtą Ukrainoje Babi Jar vietovėje šalia Kijevo. Ten va 41 metų rugsėjo pabaigoje buvo apie 34 tūkstančius žydų tautybės, daugiausiai iš Kijevo ir iš apylinkių sušaudyti, irgi labai kraupiai ir žiauriai visą tai vyko. Na ir čia tų vaizdų iš to memorialo internete galima daugiau rasti, iš Wikipedijos berods ar iš kitur, bet simbolis tų masinių žudynių vietų yra daugelį vat, rytų Europos miestų stambesnių buvusių tų getų menorą būtent su judėjų religija susijęs simbolis ir va, ta visa tragedija geriausiai turbūt išreiškiantis ir parodantis tą esmę. Ir pastatytas tas memorialas buvo irgi jau čia po sovietinio laikotarpiu, nes jau ne kartą ankstesnėse paskaitose esu minėjęs, kad sovietmečių holokaustas kaip po toks buvo neigiamas. Ir, žodžiu, tas rasinė ta neapykanta, tas mirties sėjimas Trečiojo Reicho būtent antisemitinio pobūdžio, visos tos akcijos ir kampanijos buvo nutylimas, jis buvo tarybiniais piliečiais laikoma.
laikomos visos tos aukos. Na ir Jekelno tas metodas irgi jam prisidedant buvo įgyvendintas ir kitur, ten netoli Lietuvos, Rygoje, šalia Rygos, Rumbulės miške, vėlgi Rygos geto žydai buvo žudomi, ten skaičiai mažesni, nes jeigu Ukrainai 34 tūkstančiai, tai faktiškai tiek 41 metais iki žudynių pradžios Kauno gete arba maždaug Kaune ir apylinkiai buvo iš viso žydų tiek. Tai 41 metų lapkričio pradžioje jau po didžiosios akcijos Kaune žydų sumažėjo gete per pusę, apie 17 kažkur tūkstančių ar apie 20 tūkstančių kažkur liko, nu, taip maždaug tokie orientaciniai skaičiai Rygoje šiek tiek mažiau, bet tai aišku tragedijos masto ir to baisumo nesumenkina, ten irgi Rumbulės miške yra irgi menoros simbolis, memoriale išryškintas, irgi reprezentuoja visą tą tragediją. Ir baigiant tą Jekelno temą, reikėtų pasakyti, kad vis dėlto jis už tą savo piktadarybės, už tą savo kraupų kūrybiškumą sulaukė atpildą, jisai karui baigiant į sovietų rankas pateko ir jisai buvo teisiamas vieno iš tų vietų, kur ir jo tas metodas buvo pritaikytas praktiškai 41 metais, tai yra Rygoje, Rygos tam tribunolė sovietiniam tokiam savotiškam irgi Nürnbergo analogija ir ten jisai va Rygoje, jisai buvo nuteistas mirties bausmė ir viešai pakartas. Tokia buvo bausmė taikoma nacių nusikaltėliams, tiems ypač, kurie visą tą kraupę politiką nužmogintą su holokaustu ir susijusi ir su kitų civilių gyventų žudynėmis susijusi vykdė. Tai tiek sąjungininkai, būtent tokią atpildo formą turiu omeny vakarų demokratiniai sąjungininkai, tiek ir Sovietų sąjunga tokią atpildo formą propagavo ir vieningai taikė. Na ir dabar tas trečiasis mirties eksporto aspektas, apie kurį daugiausiai aš čia kalbėsiu, tai yra propagandinis, ideologinis, tas agresyvus rasinis antisemitizmas, skatinantis neapykantą, naikinimą. Na, žodžiu, tai prie ko privedė tos idėjos, ta neapykantos kalba, tie neapykantos vaizdiniai, kurie privedė prie holokausto, kurie didelę dalim nesustiprino, jei neapykanta okupuotose nacių teritorijose rytų Europos žydams vietinių gyventojų, jei neapykanta, tai bent jau abejingumą sustiprino, žodžiu, tą tokią kryptingą, metodišką įvairaus pobūdžio antisemitinė propaganda, na, kurią trečiasis reikas dar iki antrojo pasaulinio karo, iki 39 metų buvo gerokai išvystęs, ištobulinęs ir savo jau teritorijai pritaikęs ir tai jau buvo irgi krauju paženklinti tie žodžiai, jau nebuvo kažkokie tai, na, kažkokios keistenybės, kažkokie tai Hitlerio svaičiajimai, bet tai jau buvo, tie žodžiai buvo virtę kūnų ir iš esmės negyvų kūnų, ne vienu. O rytų Europai po 41 metų, tai jau čia matom tūkstantinius sąrašus tų kapų ir tų aukų jau ir vardų ir jų veidų net ir pėdsako sunku surasti, sunku ir įvardinti, žinoti ir suskaičiuoti. Na, bet reikia, kalbant apie tą nacistinę propagandą antisemitinę, kuri labai buvo, na, kryptingai ir sparčiai skleidžiama okupuotose teritorijose 41 metais, šiek tiek į praeitį žvilgtelėt, bent į 20 amžiaus pradžią, 20 amžiaus ir 19 ir 20 amžiaus sandūra, nes tie leitmotyvai, tie vaizdiniai, stereotipai, jie anksčiau susiformavo ir
Paskui jie buvo dar patobulinti, savotiškai užaštrinti, labiau akcentuoti nacių propagandistų kai kurių ir visumoje imant, ir vietinių tų kolaborantų, tad reikia į kažką bandyti atsiremti. Na ir aš tokia kaip sąlyginė atskaito žymė būčiau linkęs pasirinkti tos garsiosius Siono išminčių protokolus arba vadinasi dažniausiai tas veikalėlis pasaulinis žydų sąmokslas. Na, jisai kaip publikuota knyga pasirodė kažkur tai pirmaisiais 20 amžiaus metais, bent jau taip tyrinėtai teigia literatūroje, nėra tokios vienareikšmiškos informacijos, jisai visa ta koncepcija, sakykime, visas tas teorinis pagrindas anksčiau atsirado ir paskui tik tai buvo susistemintas, apibendrintas ir virto tokiu veikalėliu, nu, kuris, galima sakyti, tapo savotišku tokiu antisemitų, patologiniu netgi antisemitų pagrindiniu, na, ir memorandumu, ir pagrindinė instrukcija, ir nu, netgi kabutėse katekizmu. Ir čia viena iš tų tokių viršelių, aš suradau ankstyviausio, kokio man pavyko internete rasti, ten yra galima jo ir turinį paskaityti, ir lietuviškai, netgi naujų versijų, kaip bebūtų liūdna, nors kita vertus gal kartais ir prasminga paskaityti, bent būtų aišku, apie ką ten kalbama ir tiesiog tikintis, kad ne visi skaitytojai bus linkę į tas didžiasias tokias sąmokslo teorijas ir tiesiog pasišlikšties būtent tom išmonėm visokiausiam insinuacijom, kurios susiejamos yra su viena ta tauta tiek paskui dėl tų stereotipų, dėl tų žodžių, kurie, kaip jau minėjau, virto negyvais kūnais, nukentėjo. Na, čia yra pradėta kaip knyga tuos protokolus Siono išminčių ir tas pasaulinį sąmokslą, apie tą pasaulinį sąmokslą, tą knygą platinti Rusijos imperijai ir autorystė, tiksliau, toks surašymas į vieną knygą tų visų idėjų, apie pavidalinimas literatūrinis, galbūt taip reikėtų pavadinti. Jis priklauso tokiam Sergejui Nilusui, jisai ten ir vakarų Europoje gyvena, jisai buvo Rusijos imperijos pilietis, siejamas netgi ir su specialiosiamis tarnybomis. Ir na, jo tas parengtas veikalėlis ir tarnavo pirmiausiai Rusijos imperijai susidariusiems sluoksniams radikalių monarchistų, tokių protofašistų, radikalių dešiniųjų, monarcho besąlygiškų garbintojų ir religinis aspektas taip pat ten buvo ryškus, toks, žodžiu, pagal Uvarovo tą doktriną 19 amžiaus tarp pirmosios pusės Nikolaus I laikų, kur ir pat valdystė ir pravoslavija ir valstybės ta visa imperinė didybė, visos tos idėjos radikaliosios, na ir žodžiu, kaip pagrindinis priešas, tai grupiai buvo žydai įvardinami ir apie jų sąmokslą, ir kenkt monarchijai, ir Rusijos imperijai, ir įvairiausios kitos tos intrigos irgi buvo siejamos būtent. Ir tie protokolai iš pradžių buvo pateikiami tarsi tikras toks dokumentas, tarsi slaptai išvogtas iš kažkokio tai žydų išminčių, rabinų, kažkokių tai susiejimo, kažkokio tai posėdžio, žodžiu, čia jų vos nežvalgybinė informacija iš Kahalo vidaus, na, bet 20 amžiaus metį buvo ir teismų procesų ir įvairiausių
na, tokių istorikų tyrimų ir žurnalistinių tyrimų ir gan greit išaiškėjo, kad čia, aišku, nėra jokie dokumentai slaptai išvokti iš kažkokio štabo bunkerio, iš kažkokios slaptos sionistų, sionų išminčių, tų rabinų suėjimo vietos. Čia tiesiog, žodžiu, toks įsivaizdavimas, tam tikros prielaidos sudėtos, apipavidalintos taip pat kaip literatūriškai, kaip tam tikra publicistika politinė, kaip tokia dokumentinė medžiaga. Nu ir nepaisant to, kad buvo paneigta, jog šitas kūrinys yra, na, neautentiškas, o tiesiog fantazijos vaisius, vis tiek pati ta dirva sąmonėje tamsesnių masių antisemitinių tų nuotaikų buvo antisemitiniams nuotaikoms buvo derlinga ir todėl vis tiek, na, tiesiog knyga, tekstas formavo jų pasaulėvaizdį, realybę, ji buvo orientuojamasi. Na ir po tos bolševikų pergalės Rusijoje 17-18 metais, vėliau po pilietinio karo 20-21 metais irgi tokia nauja ta antisemitizmo banga pakilo buvusiose Rusijos imperijos teritorijose, vėlgi žydai buvo siejami su bolševizmu, ką vėliau būtent tą motyvą labai eksploatavo smarkiai ir nacių propaganda, tai čia vat šaknis tos, ir štai vat šitas viršelis, būtent to vieno iš pirmesnių leidimų Sionų išminčių protokolo, irgi kaip tik va išleistas 1921 metais New York'e ir išleido organizaciją Ruskoje samobarona, tai yra rusų savigina, na, tarp tų pabėgusių politinių emigrantų iš bolševikų. Po bolševikų pergalės pilietiniam kare buvo daug visokių tokių radikalių ir monarchistų ir labai ryškiom antisemitiniam idėjom užsikrėtusių žmonių, na, ir jie tiražavo ir leido. Šiaip jau to kūrinio tokių analogų ten tyrinėtojai randa įvairių ir satyriniuose prancūziškose felietonuose 19 amžiaus antrosios pusės ir vokiečių, tų pačių vokiečių irgi antisemitinėse įvairiose brošiūrose, kūrinėlėse, žodžiu, čia savotiška tokia kompiliacija su dar tokių, na, gana žymių vis dėlto kūrybinių indėlius, išryškinant, užaštrint tam tikrus momentus. Na ir kai jau revanšizmas ir paskui jau ir nacionalsocializmas toj pirmą pasaulinį karą pralaimėjusiai Vokietijai ėmė, na, vis labiau stiprėti ir galiausiai jau 1933 metais atėjo į valdžią, tai visi tie antisemitiniai lozungai, tie vaizdiniai, visos tos sąmokslo teorijos dar sutirštintos, dar paryškintos, jos iš karto buvo perkeltos į po 33 metų į oficialią valstybinę Trečiojo Reicho, tos Vokietijos, nacistinės Vokietijos propagandą. Ir čia va vienas iš pačių tokių jau ryškiausių, pačių, na, gryniausių antisemitinių leidinių, kurį leido tuo metu 4-ajam dešimtmetyje Trečiojo Reicho tie nacių funkcionieriai, vadinasi Der Stürmer, na, išvertus lietuvių kalbą, tai maždaug smogikas būtų, ir jo leidėjas Julius Streicheris irgi labai liūdnai pagarsėjęs, leido jisai čia Nürnberge ir na, iki šiol tyrinėtojai yra pripažįstamas ir pats Streicheris kaip pats toks brutaliausias, pačia šlikščiausia antisemitinė propaganda kūręs laikraštininkas, propagandistas, nors šiaip yra, žinau, kaip pagal tą visą rangą, pagal žinomumą, tai be abejo Josefas Gebelsas, nacistinės Vokietijos propagandos ministras, kaip ir būtų lyg ir pirmoji vietoj,
bet pagal tas kūrybinės pastangas jų rezultatą, tai Josefo Gebelsą Julius Streicheris pranoksta. Na ir čia va vienas iš tokių tų pirmųjų puslapių to laikraščio Der Stürmer. Ir čia vienas dar, sakyčiau, mano paties autocenzūros jau iniciatyva parinktas, taip jau baisiai nešokiruojantis, tiesiog rodantis tą tokį, parodantis va, žydų stereotipą, tą tokį antropologinį stereotipą, tą labai atgrasų vaizdą ir ten, kas supranta antraštės ten ir ką gali paskaityti vokiškai, nu ten apačioj tuo laikraščiu ištisai tokiu juodų šriftų pabaigoj apatiniam puslapį, kiekvienam apatiniam puslapį tiesiog kaip toks moto, kaip lozungas, žydų yra Vokietijos nelaimė, nu ir ten daugiau iki tokių tų epitetų, šiaip jau galima tuos Der Stürmer numerius pasižiūrėti ir nesunkiai susirasti internete per Google ir tiesiog įvedus vaizdai, leidinio pavadinimą ir ten jų apstu ir čia vienas irgi iš tų, aš dar kelis suradau, na, va šitas galbūt įdėjau į tą paskaitos medžiagą, beje, pačioj pradžioj pamiršau padėkoti už puiką apipavidalinimą dizainerį Renatai Kazlauskinį, tai vidury paskaitos tą savo netaktą ištaisau ir toliau tęsiu mintį. Šiaip, kaip jau ir pažymėjau, na, pats demoniškiausias, pats baisiausias žydo vaizdinys, būtent Julio Streicherio, toj labai liguistai vaizduotei, jisai formavosi ir jis tiesiog tokiu upeliu liejosi, juodų rašalų upeliu į tą laikraštį, to laikraščio puslapius, ir čia va, žydas, tas jau toks šetona faktiškai kažkokį tai levetaną ar kažkokią mistinę pabaisą įkūnijantis su šešiakampė žvaigždė, aišku, ir ryjantis gyvų žmonės. Ir čia simboliai daug kamputyje turbūt matosi gerbiamim žiūrovams, vienam kampe kairioj pusėj masonų ženklas, krestuvas, ten ir kampainius, reiškia statybininkų, tos slaptos organizacijos pasaulio, nu, žodžiu, tų neoficialių valdytojų, anot tos teorijos adeptų, reiškia ženklas, kitoj pusėj kūjis ir pjautuvas, tai yra jau bolševikų, sovietinės, tos bolševikinės Rusijos, kur irgi pražyti žada pasaulyje simbolis. Na ir vėlgi tas užrašas visur apačio juodom ryškiom raidėm, žydai mūsų nelaimė. Šiaip jau dar baisesnių tų karikatūrų ir tų piešinių politinių to Der Stürmerio puslapiuose galima rasti, aš tiesiog jau nenorėjau. Nu ten, tik galiu paminėti, kad ten labai ir tos seksualinės potekstės daug, na, tokio perversija, tokio paties autoriaus, paties redaktoriaus, perversija tiesiog rodo, na, simptomai gan aiškus. Ir tiesą sakant, va, jisai, kas toj galvoj vyrė, ten, nu, vorai knibždėjo labai smarkiai, o dar vienas toks irgi su kraujo, reiškia, to apeigom neva žydų propaguojamam susijęs irgi iš Der Stürmerio toks vėlgi lapelis vienas iš tos produkcijos ir peilis krūvinas, žydas stovi tokiom kraugeriškom akim žiūri ir ant peilio užrašyta Talmudas, tai čia žodžiu ir tos religinius visokiausius vaizdinius supinė ir tos socialinius ir rasinius, Trečiojo Reicho jau tai propagandai rasiniai tie motyvai tokie jau, nu, buvo, nu, kaip ir novatoriškas tas toks akcentas, iki ankstesnis tas tradicinis antisemitizmas, na, jei ten ir naudojo tam tikrus tos siužetus biblijinius susijusius su žydų nuodėmėm prieš krikščionis, bet rasiniai tie visi
determinuoti, žodžiu, rasės determinuota blogio siekla, jos apraiškos, tai iš esmės va, toks naujas ir stiprus buvo nacių propagandos elementas. Na, va štai tas mano minėtas redaktorius, čia irgi iš Wikipedijos berods ištraukiau aš jį, ar kitur, na, yra, apščiai irgi įvedus vardą, pavardę, internete tam Google galima rasti. Ir tai jisai toks atrodo solidžiai, bet asmenybė buvo nesolidi, net trečiajame reikia, net tarptų nacionalsocialistų viršūnių tam visam rate, jau vadovų jisai prastą reputaciją greitai įgyjo dėl gopšumo ir dėl machinacijų ir dėl tokių visokių keistų irgi seksualinių atspalvių turinčio elgesio. Ir jis karjeros didelės kaip ir nepadarė, jau 40 metais, tai yra dar iki nacistinės Vokietijos ir Sovietų Sąjungos karo pradžios, jisai jau buvo nustumtas į nuošalę prie valdymo reikalų, prie administracinių reikalų, jau nebeprileistas, į netiesias nemalonę tokia patekęs dėl tų visokiausių, nu, tiesiog nepilno proto savotiškos tokio defektų sąmonės. Jisai jau netgi buvo ignoruojamas tos valdžios aukščiausios ir karo metu, holokaustui vykstant, jau praktiškai vykstant, jisai iš esmės su tuo reiškiniu, su tuo procesu jau niekaip nebuvo susijęs, dirbo tokį tik tai propagandisto darbą, vėl apie tą savo Der Stürmer redakciją sukosi. Bet tai va ta neapykanta, tas nužmoginimas aukų, būsimų aukų, kurį jis atliko per 10 metų, faktiškai 10 gerų metų iki antro pasaulinio karo. Tai va tas holokaustas, tai yra iš dalies ir jo pastangų, jo to laikraščio įtakos vaisius, nes tiražai buvo dideli, buvo populiarus ir nacionalsocialistiškai nusiteikus įkaitinta ir Hitlerio, ir Goebbelso kalbų visuomenė skaitė ir tos vaizdinius, tos lozungus, tos sprendimus, ypač iki prasidedant karo, pačio karo pradžioje, kol jisai buvo pergalingas Vokietijos visuomenė, na, palankiai priėmė ir kažkaip tai, na, atmetančio ar ignoruojančio tas nuotaikas nelabai ir buvo. Na ir už tai karai pasibaigus, Julius Streicheris irgi buvo patrauktas atsakomybėn, irgi tarp teisiamų jų Nürnberge atsidūrė ir sulaukė taip pat, kaip ir Jėkelnis, kaip ir daugelis kitų pelnytos bausmės, irgi pakibo kartuvėse, nes jis įrodė savo pavyzdžių, kad žodžiai gali žudyti, kad neapykanta jinai gali virsti veiksmais, na ir iškalbingesnio, tikresnio, tokio labiau išreikšto tikrovėje pavyzdžio reikėtų labai paieškoti ir vargu ar pavyktų surasti. Na ir Vokietijos procesai šalia Lietuvos vyko visi tie dalykai, tos nuotaikos ir jos per tiltus, geležinkelio ar kitokius tiltus per Nemuną, su kažkieno galvose irgi ir spaudoj buvo skleidžiamos, irgi buvo iš pradžių gal netiek kryptingai eksportuojamos iki nacių okupacijos pradžios, iki 41 metų, bet jos plito. Ir čia reikėtų keletą tokių dalykų iš karto pažymėti. Visai natūralu, visai suprantama, kad nacionalsocializmo idėjos stiprėjusios Vokietijai 40-mečio pradžioje ir įsitvirtinusios, jos paveikė ir tautinės mažumas aplinginiuose krašiuose vokiečių kilmės, nu, vokiečių tautybės ar vokiečių į save belaikančius asmenis, grupės, bendruomenės. Tai ir čia ir Lenkijoje, ir
Čekoslovakijai tuometinį ir aišku, ir Lietuvoje, Klaipėdos krašte, vadinamieji tie vietiniai, na, revanšistai, revizionistai nesusitaikė su tuo, kad Klaipėda buvo atplėšta nuo Vokietijos imperijos ir pateko į Lietuvos valstybės sudėtį. Juos paprastai lietuviškoj spaudoj, tuometiniai toj žiniasklaidoj vadindavo vokietininkais. Na, tokios dvi tarsi grupės Klaipėdos krašte buvo išskiriamos tie lojalus, pro lietuviški, su Kauno Lietuva, su didžiaja Lietuva, pilietiškai besitapatinantis asmenis lietuvininkais dažnai buvo vadinami, o tie, kurie nors patys neretai būdavo ir lietuvių kilmės ir pavardės bent jau rodė, nu, šiek tiek suvokitintos pavardės, bet kurie vis tik angažavosi ir žiūrėjo į trečiąjį reiką, tą kylantį, vokietininkais buvo vadinami, tai čia natūralu, kad Klaipėdos krašte tarptų vokietininkų nacionalsocialistinės idėjos gana smarkiai plito. Ir aišku, tarp vokiečių, didžioji Lietuvoje vokiečių kilmės, tai buvo irgi daugiau tų gyventojų vokiečių kilmės nei šiandien, apie netoli 4% tarpų karių iki repatriacijos 41 metų, kai iš Sovietų Sąjungos, jau iš Lietuvos, kai jau Lietuvą užėmė Sovietų Sąjungą, tada į trečiąjį reiką persikėlė daug tų vokiškų šaknų turinčių asmenų, tai tarp jų irgi plito, ten nors buvo aišku varžomi jie, bet per priedangą įvairių kultūrinių organizacijų vystė tą propagandinę savo veiklą, tarp savęs pirmiausia, aišku. Na ir, bet čia tokios nedidelės palyginus grupės, gana aiškiai lokalizuojamos, bet buvo ir pačioj Lietuvoje tarp kultūrinio, akademinio elito, tarp politinio elito, tam tikrų grupių, tiesa, gana nedidelės tos grupės buvo, kurie žavėjasi fašizmu iš pradžių, gal net ir simpatijų turėjo Trečiojo Reicho atžvilgių, bet paskui labiau pakrypo į tą itališkąjį fašizmą, bent jau viešumoje labiau deklaravo savo simpatiją, savo žavėjimas itališkojų fašizmų, Musolinio, Italijos diktatoriaus Musolinio, tą fašizmo versiją, o ne nacionalsocializmų. Tai štai va čia aš vieną tokį pavyzdėlį irgi tos grupelės tokios, nu, kad ir tos grupelės nedidelės buvo besižavinčios tais visais fašistiniais pavyzdžiais, tom fašistinėm praktikom, ideologijom ar bandančiom čia kažką panašaus, na, atspindėt kurt viešo erdvėj, jos nors ir nedidelės, bet jos šiaip įtaka gan žiniasklaidoj turėjo nemažą, dažnai ir su vyriausybės parama egzistavo ir turėjo savo leidinius. Na ir štai va čia yra 1933 metų sausio 20 dienos studentų žurnalo, studentų korporacijos, Neolituanija korporacijos žurnalo akademikas viršelis. Ta korporacija Neolituanija tai buvo studentų tautininkų, tai yra su vyriausybė, su Antano Smetonos autoritarinė valdžia susijusi studentų organizacija, būsimasis valstybės kultūrinis politinis elitas. Na ir ten irgi toj redakcijai įsisukė tokie buvo tos vakarų kabutėse pažangos garbintojo, vakarai artimiausi, tai buvo kitapus Nemuno, Rytprūsiai ir Trečiasis Reichas. Na ir va ta simbolika, stilistika, kalba kai kuriems imponavo, nu ir jie jau čia buvo suskubę, žodžiu, kažką tai mėgdžiot. Štai va, svastikos tas simbolis buvo paimtas kaip saulės apšviečianti žemę, Europos kontinentą ir mokslą, reiškia kažkokias tai pažangias idėjas atstovaujantį simboliką. Žodžiu, toks nesubrendeliškas studentų mėgdžiojimas tų fašistinių praktikų ir toj lietuviškoj
Lietuvoje, nekalbant apie vokiečių tautinės važymus, aš čia tą norėjau akcentuoti, irgi buvo. Na ir atsirado tuo pačiu metu, 33 metų pradžioj, sausį, kai vyko tos visos peripetijos Berlyne, kai Hitleris pagaliau po tų visų skandalų ir visų tų stumdymusi pagaliau buvo paskirtas Vokietijos kancleriu. Ir tuo metu atsirado čia irgi ir Lietuvos viešoji erdvėjai, žiniasklaidoj, leidinukų tokių, kurie, nu, faktiškai lietuvių kalba transliavo panašias idėjas, kas jau buvo Giobelso, Štraicherio ir kitų, ten per visus garsiakalbius, per visus laikraščius ir per visus paradus šūkaujama. Na, toks buvo, jis trumpai ėjo, nes cenzūra jį vis dėlto, lietuviška cenzūra jį prispaudė. Laikraštukas tautos žodis, lietuvio žodis, tai tiksliau vienas ir tas pats laikraštukas tos pačios kūrybinės grupės faktiškai kūriamas, tik tai keitė dažnai pavadinimus, nes vienas, du numeriai išeidavo ir cenzūra, Lietuvos cenzūra, nes buvo vis dėlto policinė valstybė su karo padėtim veikiančia ir karo cenzūra, ir valstybės saugumo departamento cenzūra buvo pajutusi, kad čia jau yra peržengiamos ribos ir da, atvirai tautinė nesantaika kurstoma, tą laikraštuką pažabodavo, uždarydavo, bausdavo redakciją, tai va, tas laikraštukas tautos žodis, paskui lietuvio žodis, ketvirtasis tautos žodis, po kelis, vieną ar kelis numeris išeidavo, visai čia 33 metais vis pasivaidendavo, vis būdavo paplatinamas. Na ir jeigu pažiūrėtumėm į turinį, o čia į keletą antraščių, tai jos labai iškalbingos ir pasako iš esmės pagrindinės mintis žydų, kabutėse valstybingumas ir lojalumas Lietuvai. Na čia, žodžiu, vėl kvestionuojama žydų bendruomenės tas toks keliamas politinio integralumo klausimas, kad tai yra savanaudiška grupė, kurioje Lietuvos interesai apskritai nerūpi ir panašiai. Čia kitas straipsnis vėl, kodėl hitlerininkai kovojo su žydais. Na ir čia visi argumentai iš esmės kaip iš vokiečių kalbos versti iš Trečiojo Reicho spaudos beveik. Toliau vėl krikščionių žydų Talmudė, tai čia jau susišaukia ir su Siono išminčių protokolais, ir su kai kuriais ten tekstais dar lietuviškai pasirodžiusiais irgi 20 amžiaus pradžioj, pačioj, pabaigoj, tautinio sąjūdžio laikotarpiu, nu, ir tų antisemitinių insinuacijų, vairių antisemitinių įžvalgų ir teiginių, kad ir tam pačiam Kudirkos leistame varpe buvo netaip jau mažai, tą beje paskui nacių okupacijos metu buvo bandoma išnaudoti. Na, šiaip apie tą tautinio sąjūdžio atgimimo laikotarpį, tai yra nemažai literatūros ir disertacijos apgintos apie tą visą antisemitinę leksiką ir retoriką. Na ir kiti panašus čia, ir Hitlerio antisemitinė programa pristatoma, ir lietuviai susipraskim, vėlgi kurstama prieš žydus, va tokie straipsniai, tautos žodis, tokia, vien tokia tematika to laikraščio puslapiuose figuravo, ir šiaip jau nepaminėjau kalbėdamas apie tą Siono išminčių, apie tos Siono išminčių protokolus, apie tą knygelę, rodžiau rusišką tą vieną iš ankstesnių variantų, bet jisai buvo tas veikalėlis išleistas ir Lietuvoje 1924 metais panevežytinę labai dideliu tiražu, bet jisai buvo žinomas ir kai kieno matyti irgi naudojamas, galbūt ir rengiant ir tą tautos žodį, ir ketvirtąjį tautos žodį. Nu, ketvirtasis tautos žodis ir pavadintas todėl, kad ten buvo trys iki tol buvę, ir kad skaitytojai tiem, kuriem va tokio turinio medžiaga
imponuoja, kuri žavi, tas toks purvinas antisemitizmas, tai kad žinotų, kad čia tas pats, žodžiu, kokybė, kabutėse, nesuprastėja. Autorystė to leidinio nėra labai lengvai nustatoma, bet kiek man pavyko išsiaiškinti, tai daugiau irgi susijęs su tam tikrais Lietuvių tautininkų sąjungos radikaliais sluoksniais, būtent su nušalinto, tuo metu jau nušalinto, 33 metais iš valdžios nušalinto buvusio ministro pirmininko Augustino Valdemaro aplinka, jo sekėjais kai kuriais, tais, kurie tiesiog vėliau vadinosi valdemarininkais ir va tokiom radikaliom pažiūrom, nu, mėgdžiuojančiom itališkai fašizmą, iš dalies kai kur ir tą Trečiojo Reicho politinė retorika pasižymėjo, na ir iš tų valdemarininkų didžiąją dalim 41 metais ir susibūrė ta pagrindinė kolaborantų grupė, jau kai nacija užėmė Lietuvą, Kauną, tai ta Lietuvių nacionalistų partija faktiškai evolucionavo vat, iš tos grupės, ten kažkuriais kitais dar pasipildė, ten susirankė į vienokių kitokių, bet galima sakyti, kad tai vat, ta linija, tai vat, dabar aš jums tą, tuos pirmosius tokius daigus, tos būsimosios kolaborantų grupuotės ir kai kurie tos valdžios organus kolaboravusius lietuviškus ir saugumo, ir policijos, ir administracijos kitus sudarė, kurie tą paskui jau nacių okupacijos laikotarpiu tą šlykščią žudikišką propagandą skleidė, tai va čia tos ištakos tokios, sakyčiau, pirmosios tos šaknis tautos žodis, nors dar gali ten kiti autoriai ir anksčiau ten ieškoti, ir nu, 23 metų ten, bet ten daugiau su krikščionių demokratai susiję, irgi iškabų šitie tepliotai, žydų parduotuvių iškabų tepliotai, ir ten 26 metais tautos valios ten toks laikraštis, bet jie idėjiškai kažkiek susišaukė, bet šaknis vis dėlto tos valdemarininkų ir Lietuvių nacionalistų partijos labiau, sakyčiau, iš vat, tos 40-mečio pradžios, iš tos spaudos kyla, na ir panašu, tik daug aš tų įrodymų ir faktų nesurinkau, nelabai pavyko įsiaiškinti, bet paskui ir vairo, ne vairo, bet verslo laikraščiui, tam garsiajam irgi antisemitiniam Lietuvių verslininkų sąjungos laikraščiui irgi gana žymios įtakos turėjo irgi ta grupė, nu, nes ten irgi antisemitinė propaganda. Na, čia dar aš buvau parankęs daugiau tų visokių straipsnių, čia vieną gal dar atkreipsiu dėmesį, toks trumpas su statistinė medžiaga, tai yra pavadinta tokia tarsi žinutė, kas valdo Rusiją, ir ten užfiksuota, kiek Rusijai, toj sovietiniai Rusijoje, kokiose tose valdymo struktūrose, kiek yra žydų, ir čia visur parodyta, kad ten dominuoja arba žymė dalį sudaro. Na, čia į tos skaičius aš nesigilinsiu, nežadu jų čia labai ir komentuot, bet tik norėjau akcentuot, kad vat, apie bolševikinės Rusijos, tos sovietinės Rusijos, Stalino Rusijos žydiškumą labai daug paskui skelbė ir tą mintį labai labai eksploatavo nacių propagandą. Vėliau ta bus galimybė parodyti. Na, o kodėl taip juos vis dėlto gniaužė ir valdė ir baudė ir persekėjo tuos lietuviškuosius vokiško to nacionalsocializmo adeptus, nors ir autoritarinė ta Smetonos valdžia, tai aišku, kirtosi su interesais valstybės, Lietuvos valstybės, Lietuvos Respublikos interesais, na ir juos labai aiškiai čia atspindi tavo nedidelę karikatūrą dienraštyje diena 35, ne dienraštyje, atsiprašau, savaitraštyje diena 35 metų sausio pradžios pavaizduotas vat, tas jau fiureris,
tuo metu jau sutvirtinęs galutinai savo pozicijas, atsikratęs ten tų konkurentų ir nepatogiųjų, 35 metų jau po ilgų pėlių nakties jau pradėjęs ekspansiją teritorinę, pažeidinėjantis jau Versalio taikos Hitleris, jisai čia kaip torta krenta Saros rytį, tokia demilitarizuota sritį, kurią negalėjo Vokietija savo kurioje negalėjo anksčiau savo suverenitetą įtvirtinti, jisai jau dabar čia imasi, žodžiu, virškint tą pirago gabalą, taip geista. Na ir toliau čia karikatūra iš Švyturys, Kaminas, pramonės objekto, kaip ir toks simbolis, tai yra Klaipėda, kaip antras pirago gabalas, kurį jis jau taip pat ketina sučiaumoti. Iš tiesų, tos pretenzijos Lietuvai dėl situacijos Klaipėdoje, dėl tas aštrinimas revanšizmo prasidėjo dar iki nacionalsocialisto ateimo į valdžią Vokietijai, bet jau kai Hitleris tapo kancleriu ir sustiprino savo pozicijas, tai labai stiprėjo tas jau 1934 metais toks atviras konfliktas brendo ir todėl Lietuvos valdžia ir teisėsauga tiek Klaipėdos krašte ėmėsi griežtų priemonių prieš tuos nacių pasiekėjus, provokiškus tos elementus, tiek ir leidos iš pradžių į tokį žodinį karą, į propagandinį karą su Trečiuoju Reichu, nes Trečiojo Reicho spaudoj ir radiofonė ir kitur buvo puolama Lietuva dėl žodžiu, Klaipėdos konvencijos ir autonomijos pažeidimų, dėl vokiečių persikimų ir taip toliau, tokiais prasimanytais kaltinimais. Na, Lietuva nors ir tų resursų ir galimybių nedaug tą turėjo, maža valstybė buvo Vokietijos pašonėje, bet irgi savo spaudojo čia ir dienraščiuose, didžiausiuose publikavo, Trečiojo Reicho tą vidaus gyvenimą, vidaus ten tos procesus, diskredituojančią medžiagą, informaciją visokiausią. Ir vien čia keletą antraščių ištenka paskaityti maždaug, kad tą tendenciją, daug ten, jeigu tą spaudą 1934-36 maždaug metų laikotarpį pavartytumėm, tai o ją visą galima rasti iš esmės svetainėje paveldas.lt. Aš irgi čia naudoju iš to svetainės puikios medžiagos surinkta, tai galim apšėtų pavyzdžių prisirankyti, čia va didelių šriftų užrašytas pavadinimas straipsnio žmonių medžioklė Berlyno priemiešiuose, ten dar įdėta pačiai ir nuotraukas klausytojams turbūt jinai nėra gerai žiūrima, bet aš galiu trumpai pakomentuoti, ten apspitę smogikai vokiečiai ir policija, stumdo ten kažką veda žydų rabiną barzdotą, tai va tos iliustracijos ir ten po nuotrauką ir parašyta tiesiog žydų eksterminacija Vokietijoje. Eksterminacija tai žodis reiškiantis faktiškai naikinimą. Tuo metu dar tiesiogiai tas kraujo praliejimas toks semitinio to kraujo nekenčiamo, kaip skelbdavo Štraicheris ir Giobelsas. Jisai nebuvo didelis dar tuo metu lyginant su paskesniais metais, bet jau va tada ir čia kita antraštė vėl žinutė, tokia su antraštė žydų išveisimas, Vokietija eina pilnu tempu. Va 30, čia jau 33 metų balandžio 7 dienos Lietuvos žiniuose tos žinutės vien puslapyje tilpo. Jau porai mėnesių tik nuo Hitlerio atėjimo į valdžią, jau prasidėjo ir kitur čia vėliau, 35-ais, ten Lietuvos rašytojai pasmerkė grobuonišką nacionalizmą, čia vėl straipsnis apie Lietuvos rašytojų sąjungą, čia ir pirmiausia, prieš akį tuo metu stovėjo Vincas Mykolaitis Putinas, čia organizavo tą, reiškia, tokį demaršą prieš tą nehumanišką vokiečių politiką, prieš tą jų tokį žvėrišką nacionalizmą. Kitose vietose vėl
Na, dar va, karikatūra savaitraštis Sekmadienis vieną irgi norėjosi parodyti. Čia kaip tik 34 metų pradžios ir tą metu bandė Lietuvos valdžia teisminėm priemonėm suduoti smūgį Klaipėdos krašte tiem nacionalsocialistams. Ir vat, čia pavaizduotas tas uniformuotas nacis smogikas Štiurmeris su rudais marškiniais, nu, rudmarškinis vadinamasis, nespalvota, aišku, nuotrauka, bet jie tokios spalvos uniformam buvo apsirengę ir jau ir Klaipėdai tuo metu jie marširuodavo ir vokietai greit pasisiuvo, susirado. Na, ne rudos spalvos tie marškiniai, ta uniforma, bet tokia labiau chakis spalvos, tokios geltonai rusvos. Ir čia vat, pats veidas, fizionomija to smogiko, nu, Hitlerio portretas ir Klaipėdos gubernatūra, įgaliojimus tada gana didelius turėjo atstovas Lietuvos vyriausybės Klaipėdos krašte, jisai vat, sukumšti duoda kas tam hitlerininkui, pačiam hitleriui, tarsi ir špygą, ir kumšti. Ta rodo tokį karinį nusiteikimą, kovinį nusiteikimą. Bet jėgos buvo nelygios, iš vakarų demokratijų Lietuva jokios paramos nesulaukė. 1934 metais pradėjo tą didžiulį procesą prieš organizacijas, kelias ten tų įvairiai pasivadinusias vokiečių nacionalsocialistų, na, vadinamoji Tazaso ir Neumano byla, aš čia detalių jau neturėsiu laiko ir ne šios dienos čia tema, paminėsiu keletą tų tokių bendrų labai dalykų, tai Zasas ir Neumanas, va čia jų šitoj pusėj su rodiklyte rodau Zasas ir Neumanas, jų tokios karikatūros, nu, arba eskizai tokie grafiniai, teismo procesų metu ir jie ten su savo bendrais buvo teisiami, metus beveik truko tas procesas, kai kas išteisinto, o tie lyderiai ir dar eilė tų nacių Klaipėdos krašto buvo nuteisti, įkalinti nelabai ilgai, bet ten po 5 ir daugiau metų kai kurie ir tam teismui vadovavo kariuomenės teismas teisė, nes tai politinė byla, pulkininkas Silvestras Leonas. Na, jo irgi va karikatūra įdėta ir užbėgdamas į priekį paminėsiu, kad kai naciai užėmė Lietuvą, jį susirado ir už tą jisai buvo, nu, už tą procesą, už tą gynimą interesų Lietuvos ir bendrai bendražmogiškų interesų jisai buvo paskui represuojamas. Nacių tik jisai nuo gyvybė pavyko jam išgyventos visus areštus suėmimus, bet nemalonumų didelių turėjo ir suvedinėjamas buvo sąskaitos su juo. Šiaip procesas gana žymus ir toks būtų buvęs savalaikis, bet jau paskui padariniai nesugebėta pasinaudoti ir nuosprendžiui tą ir tas bausmes įgyvendinti ir apskritai pakirsta nacionalsocializmą bent jau vakarų Lietuvoje, nes beprecedentį spaudimą patyrė Lietuva 35-36 metais, ekonominės sankcijos didžiulės, žvanginimas ginklais pasieniai, vos ne karo, na, repeticija ir vakarų demokratijos ignoravo prašymus pagalbos ir nebuvo nusiteikusis to trečiojo reiko stabdyti ir, žodžiu, ir Zasas, ir Neumanas neilgai kalėjime tepabuvo, kaip ir kai kurie kiti, ir po kelių metų, jau iki 39-ųjų, ten visi jie buvo išleisti, pritaikius kažkokias tai, na, galimybės amnestijai ir panašiai ir panašiai. Istorikas, Lietuvos istorikas, vienas iš Lietuvos istorikų, Vytautas Žalys, beje, yra pavadinęs tą procesą Zaso ir Neumano bylos tuo pirmuoju tokiu Niurnbergu, lietuviškoju Niurnbergu. Ir iš tikrųjų tos
tos kaltės, tie kaltinimai susišaukia iš dalies ir su tuo, ką paskui jau naciams pavyko atlikti ir už ką jie buvo teisiami po antrojo pasaulinio karo. Tiesa, tada dar, bet jau tos idėjos, propaganda, visi tie planai jau tada ryškėjo, ką įrodo anksčiau mano pacituotos, pristatytos laikraščio antraštės. Na va, ir čia irgi viena iš tų Lietuvos žinių dienraščio antraščių Klaipėdos nacijų byla domisi visą Europą, domėtis domėjos, iš tiesų, tik tai realios pagalbos niekas nesuteikė. Iš tų vakarų eksportuojamas buvo paskui vėliau užtat mirties krovinys. Civilinis ieškovas, irgi čia Zigmas Toliušis, mano vieno iš paskaitų ankstesnių minėtos intelektualas advokatas, jisai buvo civilinis ieškovas toj byloje ir ten irgi daug atidengė visokiausių nacių propagandos, tų tokių bjauriųjų pusių ir jų veiksmų ir jų planų. Na, bet jis skirtingai nuo Silvestro Leono teismo pirmininko, advokatas Toliušis į nacių nemalonę nepapuolė, nes papuolė anksčiau į sovietų kalėjimus ir, žodžiu, nuvilkant meškos taip susiklosti jo tas likimas, tiesa, jis irgi grįžo iš Sibiro tremčių. Gyvas, bent jau gyvas. Na, nepaisant tos ir žodinės kovos su naciais, Vokietijos to trečiojo reicho, vis dėlto fetišizavimas, simbolikos fašistinės Lietuvoje neišnyko, nors atrodo jau čia kaip ir beveik ideologinė kova turėtų vykti, bet autoritarinis režimas, tautininkų sąjungos palaikomas režimas, tautininkų organizacijos, tiek jaunimo organizacijos, jaunoji Lietuva, tiek tie minėti mano studentai, korporantai, neolituanijos atstovai, jie vis dėlto to fetišo fašistinio tokio atsikratyti nenorėjo. Na, tai, kaip jau minėjau, labiau buvo jau linkę tada akcentuoti ir viešumoje visur, kad va, taikusis tas išmintingasis Dučė Italijos yra, kaip ir jiems jau labiau toks imponuojantis pavyzdys, visai ne tas trečiojo reicho fiureris, nu, nes savaime suprantama tuo metu 33, 34, 35, o ir vėliau vis dėlto nacių ta propaganda, jinai buvo tokia vien vokiečiams skirta, ten aukščiau visko vokietis, koks jis ten būtų, tam krašte, ar jisai reikia, ar jisai kažkur kaip mažuma, ten pusiau mišrausio kraujo gyvenanti, rytų Europoje, rytuose, tuose vis tiek jisai aukščiau už tuos visus, nors ir arijo išvaizdą turinčius ten vietinius tos autochtonus, kas jie būtų ten skandinavai, kokie, nors beveik, nu, skandinavų atžvilgių dar ne tiek, bet va čia Lietuvos, Pabaltijos atžvilgių, tai jie vis tiek buvo vokiečių laikomi žemesniais, nu, nepaisant to, va, čia vėlgi jauna lietuvių, tos lietuvių tautininkų sąjungos jaunimo organizacijos, gana masinės tokios, valstybės vyriausybės palaikomos organizacijos leidinys, daug didelių tiražų ėjęs, labai intensyviai ėjęs, labai platintas, storas, labai didelį kolektyvą, bendradarbių sutelkęs, žodžiu, masinis toks leidinys periodinis ir čia va viršelis yra irgi 40-mečio vidurio jaunalietuviai žygiuoja uniformos, ne kaip tų rudmarškinių Klaipėdos krašto ar rytprus ar toliau reicho smogikų, bet labiau panašios į Italijos šituos juodmarškinius, kepuraitės, tokios irgi uniforminės švarkai ir vėliava su svastika, nors kovojama lyg bent jau žodiniu lygmeniu ir teismo procesai su trečiuoju reichu. Na ir va tas fetišizavimas ir svastikos ir kitų tų ten ir saliutavimo iškeliant ranką jauna lietuviai tie patys būtent taip pat kaip Hitleris sveikindavo šitie rudmarškiniai, taip pat jie
tautos vadą Antaną Smetoną, irgi tokiu pat saliutu pakeldami ranką. Na ir sovietmečių tas visas sovietiniai propagandai paskui jau po Lietuvos okupacijos labai pasitarnavo, nepriklausomą Lietuvą juodinant, bet patys iš dalies ir kalti, kad ir svastikų galima nesunkiai surasti su vėliavom ir uniformuoti kažkokie žygiuojančios tautos atstovai. Nors čia visi tos nuotraukos, tų paradų, tai ten jie tikrovė tie gausiai nebuvo ir tikinčių tom idėjom netiek jau ir daug buvo. Iš tiesų, ten tam tikruose, vat, tuose inteligentijos sluoksnis arba šiaip, na, iš esmės, juk tuo laikotarpiu, kai jau čia beveik 10 metų autoritarinis režimas, ten 40-mečio pabaigoje Lietuvoje, tai socialinis liftas toks vienintelis ir buvo kažkaip šlietis prie Lietuvių tautininkų sąjungos, prie naujosios Lietuvos, tos neolituanijos, jaunosios Lietuvos, ypač studentai, tie korporantai, valstybinis darbas, tarnyba, didžiosios krizės metai, stabilus atlyginimas, galimybės ir pakeliauti po Europą ir po visur, ir įsidarbinti valstybės saugumo departamente, jėgos struktūrose, ten ar vidaus reikalų ministerijai, ar užsienio reikalų ministerijai, nu tai tų arivistų netrūko, karjeristų, arivistų, įvairiai Juozas Keliuotis arivistus, arivistais juos vadino, ir jie gausiai jų čia atrodo su vėliavom ant viršelio, nuotraukose tokiose propagandinės, iš tiesų tiek daug nebuvo, bet faktas tas, kad kai kurie rado vietą savo ir pritapo ir ištikamai tarnavo ir naujam fiureriui 41 metais. Ir kažkiek sąsajų tarp tos svastikos ir čia tos vietinės lietuviškos buvo ir galima tas paralelės išvest. Kita vertus, na, svastika čia ir kaimynai Lietuvos naudojo, ypač karinė technika, žymėdami ir Latvijai, ir Suomijai tuo metu, ir Suomijai ilgai dar po antro pasaulinio karo naudojo. Žodžiu, to keistoka, bet tokia istorija. Čia vėlgi akademikė 40-mečio vidury vienam iš puslapių, nei iš jo, nei iš to, tarsi atrodo nėra nei jokio čia konteksto, nei prasmės, bet va, fašistų milicijos kario malda išspausdinta, na, vėlgi, iš to neolituanų fetišizmo serijos. Čia va toks unikalus pavyzdėlis, baigė tą maldą išgelbėk Italiją per du, čia viešpatį kreipiasi, reiškia, pona Dieva. Išgelbėk Italiją per du, čia visada ir mūsų gražios mirties valandoje tiesie taip, va, baigiama ta malda, reiškia, nu kažką matyt labai aktuali buvo, kad reikėjo. Vat tiem neolituanam, reiškia, nebuvo universitete daugiau jokios intelektualinės veiklos, tik tai versti itališką, reiškia, fašistų milicijos maldą. Simbolika įdomi irgi, va, jaunosios Lietuvos ant pažangos rūmų buvo didelė 36 metų gegužės 10 dienos jaunoji karta čia ant viršelio išspausdino nuotrauką su vėliava. Irgi daug skirtumų nuo Trečiojo Reicho vėliavos, irgi netenka ieškoti. Apskritime tas trijų liepsnų ženklas, nu, svastika pakeista, nes vis dėlto jau čia 36-35, po to, žodžiu, didžiulės tos beprecedentės įtampos abi šalės ir, na, vat surado tokį ženklą ir labai esmės ir orientyrų tokių vertybinių, ideologinių, tas, aišku, nepakeitė. Čia kitoj pusėje, vėlgi, ant 37 metų jaunosios kartos to laikraščio žurnalo viršelio yra vėlgi pavaizduota prie prezidentūros įsirikiavusi, na, grupė jauna lietuvių, visi uniformuoti, visi su kepuraitėm, visi tokio paramilitarinio stiliaus uniformam, sveikina tautos vadą, savo šefą, o tautos vadu jau oficialiai nuo 33 metų prezidentas Antanas Smetona buvo tituluojamas 1938 metų
konstitucijoje tai ir įtvirtinta, kaip ir beveik nu, patvaldiškos galios. Šiandieniniai diktatoriai rytuose galėtų pavydėti tokios konstitucijos. Na jau priartėja prie jos gana, bet žodžiu, Lietuva aplenkė su konstitucijom. Viena vertus, 18 amžiaus pažangia konstitucija pirmavo, na, 20 amžiaus ketvirtajam dešimtmetį jau nebuvo jinai originali, bet irgi pažangiai konstitucija. Atrodė, na ir aišku, rankos pakeltas, tas ką vadintų nacijai trečiajame reikia Heil, tai sakydami tas saliutas pakėlus ranką. Ir aišku, kiek tose jaunų žmonių galvose slaptų minčių apie paskirimą į gerą vietą, nesgi tuo metinėje Lietuvoje net ir gimnazijos mokytojai išskirdavo švietimo ministrą savo potvarkiu. Na ir į atsakingas kitas vietas taipogi reikėjo labai turėti ir malonę prezidentūroje. Žodžiu, svarbu, kad būtų karjera, o kam jau tarnauti. Štai Lietuvių tautininkų sąjungos įstatai 34 metais išleisti. Ir vat, tame, ką norėjau aš čia parodyti. Ženklas tos politinės jėgos, kuri vienintelė patriotinė, vienintelė vedanti Lietuvą į šviesią ateitį, ta šviesią ateitis, tai 40 metų birželio 15 su sovietinio okupacija į tokią nuvedė. Tai vat LTS, tas abreviatyvas ir trikampė apačioj po Gediminaičio stulpais vėlgi svastika, žodžiu, vis tiek buvo trauka, tai saulės kažkaip trūksta Lietuvos padangį. Na ir kaip jau minėjau, be visų tų kitų grimasų antisemitinio, tai tas verslo laikraštis visai nusekliausiai nuo 1932 metų leidžiamas iki 40-ųjų iki sovietinės okupacijos, jis nusekliausiai antisemitinė linija vyniojo tą antisemitinį siūlą, tik tai tiek, kad jau nu, šiek tiek aptakiau su tokiais visokiais žodiniais, visokiais išsisukinėjimais, visokiom kazuistikom, kad nebūtų galimybės tiesiogiai tą antisemitinę propagandą apkaltintą ir žydus kitus daugiau bendrai taip svetimtaučiais tiesiog vadina, kad paskui, žodžiu, būtų galima ten išsisukinėti, ginčytis. Na, bet kitur ir visai atvirai ten, va, pavyzdžiui, antraštė žydiška logika ir košerna etika ir čia aiškina, kad žydai patys inicijuoja išpolius prieš save, įžeidinėja lietuvius, provokuoja ir tik jeigu tik tai kas nors jau jų atžvilgių kokią nors nepalankę mintį išsako ar kokį teiginį ar kažkokią pastabą prikiša, tai žodžiu, tada jie skelbia per visus tos tarptautinius kanalus, nes jie žiniasklaida tarptautinė, ypač vakarų, esą tarnauja nu, ir panašus leitmotyvą, jie paskui vėlgi suguls ir spauda nacių okupacijos laikotarpiu. Dar viena tokia karikatūra verslo laikraštį buvo patalpinta, čia nežinau, kiek klausytojams matoma, yra parodyta tokia situacija, šiaip jau jinai gana tokia tipiška ir tikrai Lietuvos gyventojų masėse, na, buvo sutinkama ir buvo viena iš tokių, kurios tą keldavo tokį buitinį antisemitizmą, tokią situaciją. Tai yra santykiai su grūdų ir kitos žemės ūkio produkcijos, bet daugiausia grūdų pirkliais, kai, žodžiu, paprasti tie ūkininkai, smulkus ūkininkai, pavieniai jie atsidurdavo, na, tokioj neligateisiai padėti, bandydami parduoti grūdus. Buvo kaltinami būtent žydų supirkėjai, pirkliai, tie grūdų pirkliai, sudarantis savotiškus tokius tarpusavio, nu, kaip ir kartelinius susitarimus ir mušančius kainą ir, žodžiu, atvažiavęs į turgą ar į supirkimo punktą žemdirbys negalėdavo gauti geros kainos už savo tą sunkiai užaugintą produkciją, tiesiog buvo
susidurdavo su tais pirkliais, kurie vieną kainą laikė ir, žodžiu, ir čia va, nu, iš tikrųjų tam tikrų trinčių ir tam tikros tos problematikos toj srity buvo, bet čia taip jau rodoma viskas sušaržuotai ir per daug užaštrinta ir čia jau kaip išsigelbėjimo, žodžiu, lietuviškas kooperatyvas. Jeigu lietuviškas kooperatyvas pakeistų tuos žydų pirklius, tą jų žydų kartelį, tai, žodžiu, tada supirkinėjimas žemės ūkio produkcijos jisai būtų sąžiningesnis, labiau pelno daugiau duotų ir augintojams, ne tik tai prekybininkams, tarpininkams, na, bet iki šiol mes žinom, kad kas bebūtų tai supirkėjais, vis dėlto čia ne nuo tautybės galimybę sudaryti kartelį valstybei priklauso, ne tautybė čia lemia, čia lobistai gali būti įvairių tautybių ir kaip ir supirkėjai, ir čia teisinės valstybės problema ir sąžiningos konkurencijos problema, o nerasiškai kažkaip determinuoti žodžių dalykai. Tai va ir ten, nu, daugiau tam verslė apie kaip ten netyčiasi žydai iš lietuvių ir panašiai. Ir vis dėlto tuo pačiu metu, kai apie Vokietiją buvo rašoma Lietuvos spaudoje, Lietuvos žiniuose, čia kaip ir svarbiausias toks ir didžiausiai tiražu leistas opozicinis leidinys, Lietuvos aidas buvo oficiozas, bet ir jame galima rasti tos negatyvios informacijos 36-ais. Ir 38 metais apie Trečiąjį Reichą. Na ir va, čia ties jau 36 metų sausio 2 dienos Lietuvos žiniuose straipsis apie nacijų koncentracijos lagerius. Tai yra faktiškai jau tada vardyje reiškinius tuos pavojų ir susirūpinimą keliančius, kurie nu, vėliau tapo realybė ir nu 42 metų jau ne koncentracijos lageriai, bet jau mirties stovyklas su krematoriumais ir su dujų kameromis jau veikia visoje okupuotoje Lenkijos teritorijoje ir kitur. Na ir čia jau informacijos apščiai apie tuos žiaurumus, kuriuos kaliniai patirdavo. Nors tada dar nebuvo tie nacių Vokietijai, tam per šiam reikia, dar nebuvo lageriai na, vien žudimai skirti. Labiau į kalėjimus, tam tikrus pataisos darbų panašus jie buvo. Na, vėl 38 metų straipsis veiksmai prie žydus Vokietijai, didžiulio antraštį, didžiuliam raidėjom deginamos sinagogos, naikinamos krautuvės, masiniai žydus aimimai, na čia krištolinės nakties ir kiti panašus dalykai, vėlgi, be jokių simpatijų, kaip ir su tam tikra ir užuojautos gaida. Na, va, dėrėjo įvairūs dalykai tuometinės Lietuvos viešoje erdvėje. Viena vertus savo valstybei į vienus klausimus ir į antisemitinius dalykus, tuos propagandinius vienaip žiūrimo, kai susijęs su užsienio politika kitaip. Vat, yra to dvilypumo. Bet keitėsi viskas 41 metais, tada jau naciai užėmė Lietuvą ir propagandinis aparatas buvo perimtas, ten jau susodinti kolaborantai iš tų jau patirtį šiokio tokio, kaip minėjau, galbūt turėję Lietuvių nacionalistų partijos atstovai, tie jau itališko fašizmo bent jau garbintojai, na ir čia jau ir spaudoje, ir kitur, vat, bolševizmas kaip didžiausias blogis ir trečiasis reikas įsiveržė su ginklais į Sovietų sąjunga yra išvaduotojas, yra tas vokiečių tankistas, juodai apsirengęs, arba Wehrmacht lanceris, tai jau yra tiesiog griteris šių dienų, taip jie dažnai būdavo vadinami propagandinės spaudos, lietuviškos spaudos tekstuose. Viena iš tų knygų buvo ir spauda lietuviška, daugiau su lietuviškais siužetais, bet buvo tuo metu jau okupacijai įsibėgėjus per tą pirmą okupacijos pusmetį, per pirmosius metus išleista keletas knygų
ir grinai, na, tos vokiškos nacionalsocialistinės propagandos išverstos į lietuvių kalbą. Na, va, viena iš tų tokių knygų, kuri tą okupacijos pradžios euforiją, tą įsivaizdavimą Trečiojo Reicho tiesiog taip ir pačia antraštė skelbė. Tai yra 1943 metais išleista knyga, bet čia labai tinka 41 metų situaciją iliustruoti. Adolfas Hitleris išvaduotojas, va taip. Na, šiaip jau labai tokia lėkšta čia propaganda, bet kuris ten komunikacijos specialistas pasižiūrėjęs tą pasakyti jau labai infantiliai. Ne visai tokia buvo, bet kaip pavyzdį, pirmąjį tokį galima ir šitą leidinį paminėti. Jisai beje išleistas labai dideliu tiražu. Buvo 10 000 egzempliorių tiražu tas lietuviškas leidimas, buvo platinamas. Tai yra iš tiesų daug, jeigu tarkim pats tarpukario Lietuvoje populiariausias grožinės literatūros kūrinys lietuviškas, Vinco Mykolaičio Putino romano Altorių šešėlį, jo ten kelios dalys buvo atskirai leidžiamos ir platinamos, tai po 4,5–5 000 egzempliorių išleido lietuviškos leidyklos, tai čia buvo maksimalus toks tiražas. Nu, ten dar buvo kitų leidinių, kurie 15 000 pasiekė žurnalistinės publicistikos knygų keletas, bet čia 10 000 egzempliorių, tai didelis tiražas, negailėjo lėšų. Na ir lozingai, kaip jau minėjau, šitoj knygoj labai yra tokie lėkšti, labai tokie primityvus, labai jau turi būti indoktrinuotos masės, kad kažkiek reaguotų, kad tai širdis tą karščiau suplaktų. Adolfas Hitleris, čia ir vaduotojas nuo žydų svarbiausia ir nuo bolševikų, jėga, gerumas ir teisingumas viename asmenyje, mes labiau jį mylime, čia cituoju, negu savo gyvybę, Adolfas Hitleris tai didžiausias ir galingiausias visų laikų vyras. Dėl to vyriškumo jo visokių istoriografijų yra teorijų, na ir čia toliau, kad priešai išnaudotojai žydai, va, žydai, Hitleris išvaduotas nuo bolševikų. Šiaip tą knygą galima surasti svetainėje paveldas LT, tad kas jau ten labai domisi ir nori, gali pasižiūrėti. Ir aš daug labai jau čia nelinkęs cituoti, nes tai yra tokie jau neadekvačios tokios propagandos dalykai. Na, nuotraukos su egzaltuota tokia minė euforijos apimta, čia Vokietijos publika, čia tie jau tikrieji aukštesnieji žmonės, čia ne Lietuvos, bet va lietuviškai publikai liktai, nu, čia galės tapti, bet vokiečiai rasinių klausimų gan principingi buvo, tik jau į karo pabaigą, kai pritrūko Waffen-SS jau kadrų, tada jau turėjo nuolaidų daryti gerokai jau akcijų, tokių priimti ten visokius ir neairiškos išvaizdos ir netinkamus. Na, čia irgi va, koliažas tų nuotraukų, kurios buvo sudėtos toj knygoje ir ūkininkų tarpė ir vaikučius myli. Na, šiaip jau Trečiojo Reicho ta valstybinė propaganda vokiečiams skirta, jinai daugiau tokia buvo orientuota daugiau ne tiek į asmens kultą, kiek mažiau į asmens kultą, kiek į valstybės didybę, į tą galę, į Reichą, į tūkstantmetį jo gyvavimą ir klestėjimą, į priešų tą sunaikinimą, antižydišką tą visą demagogiją. Na, bet va šita tokia savotiška kaip ir išimtis, šiaip jau sovietiniai tą propagandą, Stalino kultui labiau būdingas, va toks spaudoji ten ir su vaikais, ir su darbininkais, ir tėvo tokio, nu, vos nesudievinimus. Fiureris čia taip, jisai nedažnai buvo vaizduojamas, bet kita knyga, beje, reikia paminėti, kad lietuviškai buvo išleista 1942 metais ir Hitlerio Mein Kampf knyga, jo tas doktrininis pagrindinis veikalas, mano kova lietuviškas, čia jo neįkėliau,
neieškojau, nu, ten nieko irgi originalaus, paveikslėlių nėra. Žinoma, daugiau mažiau ta visa jo nežmoniška deformacija, ta minčių ir tas tie baisus planai. Kita knyga irgi 1942 metais išleista, jinai yra iš mūsų muziejaus, iš Kauno 9 forto muziejaus bibliotekos. Retas gana leidinys, Rudolfas Homosas, daktaras, humanitarinių matyt mokslų, daktaras išleido Žydai už Stalino pečių. Jeigu knyga apie Hitlerį išvaduotoją, tai tokios lėkštos propagandos, tokios primityvios, nu, tiesiog neargumentuoto liaupsinimo kūrinys, tai čia iš tikrųjų čia jau įdėta intelektualinių pastangų nemažai ir argumentacija ir polemika vystoma, na taip, kad įspūdį palieka ir sunku jau ginčytis daugelį atvejų, va šitoks tas kūrinys ir emociškai ir sąmonė veikia stipriau. Na, esminė mintis tos knygos, visas tas turinys atsispindi jau ir pavadinime, tai sovietų Rusija, Sovietų Sąjunga, tai yra nekas kita kaip žydų projektas, žydų valstybė, to pasaulinio sionų išminčių sąmokslo dalis. Čia, aišku, knyga daugiau skirta buvo apie Sovietų Sąjungos, tos žydus įsiskverbusius, užsimaskavusius visur. Bet taip pat minima ir žodžiu, kad ir anglosaksų šalys, Jungtinėse valstijose, ir Didžioji Britanija, ir kapitalas žydiškas, ir lobistai, ir atitinkamose struktūrose įtakingas pozicijas žiniasklaidai ir kitur ten turi. Tai žodžiu, vat, čia jau suvesta viskas ir taip jau gerokai sofistikuočiau ir iš dalies racionaliau. Visos tos gijos, kurios idėjinės tos gijos, visi tie, na, įtarimai, visi tie sąmokslo elementai, kurie buvo tam Siono išminčių protokoluose, galima sakyti, pirmą kartą apibendrinti, susisteminti ir viešumą paskleisti. Na, čia iš tos pačios serijos savotiška tokia tasa, papildymas ir galima sakyti, netgi kokybiškai labiau pasisekęs papildymas. Na ir čia ten daug prirašyta, kur kiek tų žydų ir nėra laiko visą tą aiškinčią, keletą nuotraukų perbėgsiu, demaskuoja, žodžiu, Sovietų Sąjungos vadovybei buvusius to žymiausiai žydus, o Levas Trockis, nu, tada jau jisai Stalino buvo ir nužudytas 40 metais, tikroji pavardė Bronšteinas, kiti Rozenfeldas Kamenevas, Kamenevo oficialiai vadinosi Radomilskis Zinovievas, Sobelzonas Radekas ir kiti, na, labai daug buvo irgi pilstoma tos visokios intrigos propagandinės, kas susiję su Sovietų Sąjungos diplomatiniu korpusu, su užsienio, reiškia, politikos vairuotojais. Tai rodomas, va čia ta trijulė tokia, na, veikėjų tarptautinė arenai Sovietų Sąjungos institucijų. Tai Maksimas Litvinovas kairieji, tikroji ta pavardė Finkelšteinas, buvo užsienio reikalų liaudės komisaras 40-metį, bet prieš pat antrą pasaulinį karą jis buvo pakeistas Molotovu dėl to, kad žydas esą čia, nors Viačeslavas Molotovas ir rusas, bet žmona buvo žydė, nu tas su Ribbentropo paktą ir Stalino Hitlerio tą paktą sudaryti nesutrukdė. Taip pat Kaganas, Londone pasiuntinybės tarėjas. Na ir Ivanas Maiskis, taip jis oficialiai vadinasi, o iššifravo čia jo pavardę Šteinmanas, tai jisai buvo irgi Londone, Sovietų Sąjungos atstovas ir beje jisai
daug veikia kartu su Litvinovu antihitlerinė, bandydamas kažkokią tokią grupę iš tarp burtis, panaudot Sovietų sąjungos interesams vakarų valstybės, Britanija, Prancūzija. Ir, žodžiu, jie iš tikrųjų antihitlerinę tą politiką kažkiek bandė vykti, bet paskui pasisuko į priešingą pusę, jie buvo iš postų kaip ir pašalinti. Na ir taip pat jau eksploatuojamas tą žydą enkavadisto įvaizdis, čia vat nuotrauka, kuri dėta ir po kuri apsirengė čekistai, žydų kilmės vaikštantis prie Baltijos jūros, Baltosios Baltijos jūros kanalo statybos darbų vietoje, kur dirbo gulago kaliniai, tai čia va taip ir parašyta, žydai Berman ir Firin inspektuoja privačiamųjų darbų darbininkus Baltosios jūros kanalo statybą. Na ir turint omeny, kad 41 metų Birželio 14 ten ir paskesniem dienom iš Lietuvos didžiuliai ešalonai tremtinių išvažiavo į tolimasias tas Sibiro vietas, į gulagą, į lietuviškai publikai, na, irgi turėjo ypatingai va tokie vaizdai keršto jausmus kurti ir puoselėt. Ir todėl, na, trumpai sakant, labiausiai Lietuvoje buvo eksploatuojamas va, žydų bolševikų, triemusių žudžiusių lietuvių narius, inteligentus ir paprastus ūkininkus vaizdinys. Ir todėl, na, tikėtasi, kad tai, jeigu nepaskatins labiau įsitraukti ir kolaboruoti su nacių okupacinė valdžia, stoti tas visas savisaugos struktūras ginkluotas, holokaustą dalyvauti, bent jau, na, visuomenės akise pateisins tą patį holokaustą, na, legitimuos savotiškai, jeigu jau net tie žmonės, kurie jam, sakykime, ir nepritarė iš bendražmogiškų tokių paskatų, nesgi buvo žudomi vaikai, kūdikiai ir moteris ir seneliai ir nieko nesusiję visai su tuo bolševizmu, tai žodžiu, bent jau tikėtasi, kad užaštrinant tą visą žydų čekistų, enkavadistų, tą vaizdinį, na, dar labiau nuteiks visuomenė Lietuvos ir bent jau nebyliai palaikyta, bejingai žiūrėt į tos visus, kaip buvo vadinama, ryštingus veiksmus. Spaudoj beje, tuo metiniai, kad ir ta propaganda masiškai nacių, propaganda buvo skleidžiama, bet niekur nebuvo minima, kad žydai žudomi, kad žydai naikinami, ten ryštingų veiksmų bus imama, bus pašalinti, bus visiems laikam, žodžiu, nustos kenkti ten ir parazituoti. Ir va tokiais žodžiais, tokiais kodiniais, užmaskuotais, niveliuotom tokiom savokom, abstrakčiom buvo minima. Bet matosi iš spaudos va tos jau nacių laikotarpio, kad rudenį tos propagandos ypatingai daug, na, tiesiog palaikymas toks propagandis ideologinis tų praktinių veiksmų, nors apie juos ir nekalbama, bet žodžiu, kaitina tas aistras, nu, kiek galėjo paveikti, kiek negalėjo, bet ta žydo bolševiko leitmotyva iš visų pusių, žodžiu, sukiojo, taršė, rodė ir žodžiai, neapykanto žodžiai turėjo lydėti ir tą žudimo procesą, vat, eksportuota buvo ir ta neapykanta, ir idėjos, ir vaizdiniai, ir metodai, ir priemonės. O čia dar tą žydo bolševiko vaizdinį taip paryškinant pateikiau šio laikinio rusų karikatūristo Sergijaus Jolkino interpretacija, tai aišku toks skaudžiai juodas jumoras, jisai tas karikatūristas šiaip politinės karikatūros nūdienos Rusijos temom piešia ir jisai vat tas jodašimtiškasis antisemitinės irgi tendencijas toj šaly užčiuopdamas pavaizdavo tą bolševiko žydo, žodžiu, kaip turėtų atrodyti, jeigu iš tikrųjų bolševikai būtų, visi žydai būtų
bolševikai arba apskritai bolševizmas būtų žydų kūrinys, žydų ideologija, jų tikslas gyvenimo, tai korporavo tokią savotišką sovietinę vėliavą vietoj kūjo ir pjautuvo, vietoj pjautuvo paliko kūjį ir pjautuvo pakeitė va to simbolių idėjų menorą ir dar raudoną penkiakampę žvaigždę raudoname fone. Na va toks pasijokimas savotiškas iš tų antisemitų, kurie ir tiems Siono išminčių protokolams prielankumą rodė ir visiems tiems iš tos knygos, to kūrinio iškilusiems sąmokslo teorijos elementams, kuriuos labai plačiai ir naciai eksploatavo. Šiaip vėlgi kalbant apie tą žydo įvaizdį, bolševikas ar ne bolševikas, bet visur jisai dažniausiai karikatūrose tiek nacių Vokietijos laikotarpiu, tiek ir Lietuvoje jau okupacijos per pirmąjį pusmetį ir vėliau nuo 41 metų vasaros žydai karikatūros ar kitur ar apskritai ir tose knygose mano minėtose visur dažniausiai kaip vyrai vaizduojami tokie atgrasios išvaizdos, barzduoti, nu, kažkiek velnė primenantis kažkokį demoną, pabaisą. Ir vienas iš tokių, galima sakyti, kulminacinių propagandos taškų, apoteozė tam tikrą, nespaudoj, bet nacių Vokietijos arba Trečiojo Reicho kinematografija, tai yra tas garsusis filmas Žydas Ziusas. Na, va ten istorinė tokia kaip ir drama ir parodomas tas toks blogio įsikūnymas, antropologinis tas vaizdinys, o čia yra šito kino filmo afiša Vokietijai platinta ir kitur, ir bandė naciją ir kitos šalis savo tą produkciją eksportuot, rodyt, režisierius Harlanas to filmo, bet iš esmės tyrinėtojai teigia, kad didelė labai įtaka į tą redakciniai bendrai krypčiai turėjo pats Josefas Goebbelsas. Ir yra, na, laikomas pačiu jau tuo pagrindiniu, pačiu žymiausiu, pačiu didžiausią įtaką, negatyvę didžiausią įtaką turėjusiu Trečiojo Reicho kinematografijos kūriniu. Nu, ten ir ne vienas buvo tokios antisemitinės orientacijos ir tematikos filmas, bet jis, jei tas žydas Ziusas, jis buvo kaip ir toks jau pagrindinis jau etalonas, galima sakyti, svarbiausias. Daug buvo leidžiama ir kitokios nacių okupacijos metu medžiagos ir atrodo nespecialiai propagandinės, bet tokios visuomeniai plačiai, žemdirbiškai tai Lietuvos visuomeniai skirtos medžiagos buvo skiriama, bet nesisekė be propagandos apsieiti ir tokiuose leidiniuose. Na čia va, kalendorius Tėvynė toks buvo lietuviškas išleistas, kaip atskira tokia knygelė 1942 metais ir čia va surašyta, kas kokios švestinos dienos, kalendorius, koks aktualus lietuviams ir gegužės pirmoji vokiečių nacionalinė šventė tarp tų šventinių dienų yra paminėta, paskui lapkričio 9 žuvusiai dėl nacionalizmo diena, žodžiu, ta propaganda buvo brukama visur. Kitam puslapį citata iš Vinco Kudirkos leisto laikraščio Varpas 1890 metų 10 numerio ir ten va, tokiu jau rasiniu antisemitizmu dvelkianti citata pateikta, kur žydas, nu, teigiama, kad žydas yra nenaudingas, o negalima niekaip pasitikėti, jisai įsimokslinės ar koks jis būtų, jisai vis tiek kenks visuomeniai, jisai yra tikro melo skleidėjas ir
intrigantas ir savanaudis ir, ir žodžiu, veidmainis ir jis susi, nu, su žydų susidėjus galima susitepti ir, ir, ir na, ksenofobija tokia jau aštri, neapykanta krypstanti. Buvo ir tokių Lietuvos istorijoje tekstų. Vėlgi, prekybos klausimus ten aptarinėjant, lyg jau ir ne prie ko, bet dar jau daugumą žydų sunaikinta, tas 41-ųjų okupacijos, tas pirmas pusmetis, jisai jau provincijos žydus beveik visus pasiglemžė ir, ir, ir pusę Kauno geto, ir, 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 bet vis tiek čia dar žydų, žydų viskas pridaryta, žydai ekonomikoje kenkia ir, ir ten ir panašiai, ir panašiai dar tas va, teorijas jau post factum rutulioja. Taip pat yra ir tokios lietuviškoj spaudoj bendros na, karinio atspalvio Trečiojo reicho propagandos, kur aiškina, kad, kad Trečiasis reikas tuoj pat ten sumuš bolševikus, paims Maskvą ir panašiai, ir panašiai, ir, ir ten ir vakarų sąjungininkai, ir, ir, ir britai, ir amerikiečiai jau koneveikiami ir, ir džiaugiamasi ten pasiekimais ten vokiečių povandenininkų, kurie ten konvojus tuos transatlantinius skandina laivų konvojus su pagalba Sovietų Sąjungai ir Britanijai ir panašiai. Ir to irgi yra ir šiaip daug ten toj propagandai to metinė, kaip karo propagandai ir būdinga, daug yra rodoma norima vietoje esamo, tam tikrai, na, tikintis, kad, kad žodžiai formuoja tikrovę, kad žodžiai pasies tikėjimą tais dalykais, kurie čia vaizduojami. Na ir vat, irgi vienas naujametinis spaudoj toks intarpas grafinis piešinys kalėdų eglučių fone, du ginklo broliai, Trečiojo reicho karys ir, ir pagalbinių savisaugos batalionų karys lietuvis, petys petin stovi, lietuvis netgi laimingesnis, žodžiu, norėjo lygiateisių atrodyti, nors nelabai lygiateisiais buvo ir lietuvis turbūt džiaugiasi, nes netrukus dezertiruos, nes iš tiesų nemažai dezertiravo, ypač 43 metais iš tų savisaugos batalionų, tik tais nedezertiravo tie, kurie dažniausiai, kurie šaudė Paneriuose, kurie šaudė Kauno 9 forte arba Minsk ar Pskovo srity, tie dar laikėsi iki pat pabaigos. Na ir, ir vėlgi tokios gana lėkštos, tokios naivios stilistikos esama toj nacio okupacijos laikotarpio spaudoj 42 metų čia pavasario. Leidinys gana daug, lietuvaičių pora prie sodybos, tas žurnalas žemdirbiams skirtas ir vadinosi Naujoji sodyba, Naujoji Lietuvoji, Trečiojo reicho valdovaujamai Naujoji Europai, va tokia graži idiliška turėjo būti ateitis, tik tais kur, kur bus tie lietuviai nukelti, nelabai matyt, norėjo mąstyti tie, kas to propagandos darbe triūsė. Ir čia va, tokie jaunuoliai dailiai tai tautiškai apsirengė, arijuškos išvaizdos, daili nauja sodyba, niekur nėra žydų, nieks netrukdo žodžiu, prekybos vystyti ir, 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 ir tik klestėjimas ir klestėjimas nusimato. Na tai čia irgi iš tokios, tokios absurdiškos gana komunikacijos, nes ir visuomenė su realiu gyvenimu visai kitokio susidūrė ir maisto trūkumas ir kortelės miestuose ir, ir prievolės įvairios ir, ir persekiojimai gestapo ir, ir mokesčiai ir suvaržymai ir anaip tol nebuvo toks paveikslėlis realybėje, kokį stengiasi spaudoje pavaizduoti. Čia derlių šventės reportažas, tai pačioj naujoji sodyboj, rudeniniam, vienam iš rudeninio numerio, na čia irgi etnografiniai tie motyvai visur, ir sveikinimai didžiosios Vokietijos vadui ir kancleriui Adolfui Hitleriui. Na, vėlgi, vaizduojama ta tokia tikrovė, kurios norėjo propagandistai
visuomenė naip tol nejautė tos tokios euforijos ir tokio tikėjimo ateitimi, ypač 42 pabaigoje, 43-ais. Bet propaganda dirbo savo tą darbą, neapykantą ir mirtį siejantį darbą, ir dezinformaciją, ir klaidingas iliuzijas skleisdama. Čia va reportažas naujoji sodybai 42 metų apie Lietuvos žurnalistų delegacijos gana gausios. Čia ir nuotrauka yra pateikta Alpių kalnų fone lietuvių žurnalistų, būtent tų, kurie dirba propagandinį darbą nacių okupacijos laikotarpiu, spaudoja išvykos stažuotės, galima netgi taip sakyti, tiksliau būtų, nes apie mėnesį truko, įvairias vietovės aplankė ir mokėsi, žodžiu, iš geriausių propagandos specialistų. Čia rytų ministerija per Oslando generalinės ryties propagandos skyrius organizavo, žodžiu, kvalifikacijos kėlimo kursus aplankė ir Breslau, tai tą Vroclavą dabartinį, ir Austrijos miestų, Zalcburgą, Vieną, ir Müncheną, va tas vietas, iš kur 41 metų lapkritį buvo atvežti ir prie 9 forto sušaudyti tūkstančiai žydų. Na ir Berchtes Gadeną aplankė, tai yra ta vieta, kur Hitleris turėjo savo rezidenciją, realio lizdu tą vadinamąją, neaišku, ten nepaminėta, ar buvo audiencija, ar ką, bet tose vietose, žodžiu, mokėsi garbint tą saulę, kuri iš už Alpių jiems švietė, saulės simbolį svastikos pavidalo raudonai vėliavai baltam fone. Ir taip vat, atrodė ta žudikiška neapykantos kalba, tokie buvo metodai. Taip ta mirtis ėjo, trečiasis reichas rytų teritorijose ir vietiniai jau kolaborantai labai didelį krūviną darbą atliko. Bet man asmeniškai svastika, kažkodėl žiūrint ją su saulė, neasocijuojasi. Ji labiau panaši į besisukančius malūno sparnus, į folklorę, lietuviškam folklorę gana dažną velnių malūno, prakeikto malūno simbolį, prieblandai stūkstantį vaiduoklišką tokį, kuris mala kažkokius grūdus ir kaip parodėta nacių okupacijos pirmojo pusmečio patirtis, tie grūdai buvo daugiausia neapykanta, beatodariškas smurtas. Ir iš traiškomi likimai, paminama žmoniškumas, tos girnos malio žmoniškumą, ir iš tų girnų birėjo kaip ir miltai, lyg ir būtų balti miltai, bet ne miltai, ne sniegas, o greičiausiai tai buvo negesintos kalkės, kuriomis naciai ir jų pagalbininkai užpildavo sušaudytų aukų kūnus duobėse, suguldytus kaip sardinės konservų dėžutėje. Tai va tokie mano šios ilgos paskaitos išvadiniai postulatai. Ačiū visiems uždėmesi. Dėkojame Jums, Modestai, už išties informatyvę ir įdomią paskaitą. Taip pat norime padėkoti visiems, kurie klausėsi ir stebėjo šią paskaitą. Linkėdami gražios likusios dienos, atsisveikiname ir iki kitų susitikimų. Viso.